Tuos trenerius sunku supaisyti. Vienas iki reikalauja aklo paklusnumo, o kitą kart palieka suktis iš sudėtingiausių situacijų. Gerai, kad Marius turi savo galvą, tad treneriui labai vargti nereikės. Nes man buvo jog dalis. Aš Marius. Simona. Malonu. Norėčiau ateiti gėlį ir pakviesti prisėsti. Dėkui, dėkui. Graži gėlė. Sakyk, ilgai gumos netemsi. Stengiausi. Norėjau iš tikrųjų rožį pirkti, bet pagalvojau, gal rožį per daug banalų. Tai paėmiau šitą gėlę. O kaip jinai vadinasi? Kaip vadinasi vakar, žinojau. Tikrai šiandien žinau, bet dėja pamiršau. Rozantimas. Rozantimas gėlė. Jei neklystu, jinai vadinasi... Rozantimas. Rozantinas, kažkas tam yra. Vėl iš tikrųjų sumeluoti, bet svarbu, kad graži gėlė, ne? Nelabai kvepinė, žiūrėk. Šiek tiek. Nu, šiek tiek, bet ne taip kaip rožė. Nežinau gėlės pavadinimo, todėl, kad dažniausiai aš, dažniausiai visada perku rožės, kas labai yra priimtina, bet šį kartą nusprendžiau nupirkti būtent šią gėlę. Ir vat, kaip paklausiu, buvo pardavėjas paklausęs pavadinimų šios gėlės, bet vat, kol atvažiavau iki pasimatymą ir pamiršau tą pavadinimą. Kiek tu metų norėčiau sužinoti, jeigu ne paslapti, žinoma? Ar paslapti? Pats pirmas klausimas, aš kartu metų labai žiūriu čia. Labai gerai, labai gerai. Gal tai nepatogia patį, labai gerai. Man smalsu, man smalsu. Valdy. Nu, vėliau gal ir pasakysi. Nu, bet pažadė, kad vėliau pasakysi. Ne, sakau gal. Virš 12, sakai. Gal tai gerai. Na, po galais, pirmas pasimatymas ir pirmas klausimas, kiek tau metų? Tikrai ne pats geriausias klausimas pradėti pokalbį su panele. Paklausk jos, kiek jinai turėjusi vaikino. Su kiek vaikinų mėgojusi? Pradžiai. Man po to bus jaukiau. Norėjau paklausti tavęs, galbūt, kaip tau sekasi su vaikinais? Nestinga dėmesio. Nebūk mergaitė, klausk tiesiai šviesiai. Su kiek vaikinų esi mėgojusi iki manęs? Užtenka. Susidoroju. O su kiek vaikinų esi mėgojusi iki manęs? Iki dar. Iš naujo, jokingas klausimas. Teisingas klausimas. Jokingas, tu mane labai taip supykdai. Bet tu neįsižeis. Nėra ko įsižeisti. Kodėl turėčiau neįsižeisti? Esame laisvi žmonės. Sakyk, seksas natūralus. Gerai, kreipiam temą. Pakalbam apie pomėgius. Ką reiškia iki manęs, kada mes mėgom? Labai jokavo, ne apie manęs. Pirma bomba buvo, kai jis paklausė, kiek man metu. Antra bomba, kai paklausė, su keliais esu mėgojęs iki jo. Nežinau, tai buvo iš viso viršūnių viršūnė. Man reikėjo pabėgti iš pasimatymą, dabar taip galvoju. Gal norėjo vaikinas Mariukas pasirodyti vyrišku su to klausimu? Nu, gal ir aš klaidą padarysiu, bet tu... Gerai. O su galiam tu esi permėgojęs? Su nulis. Su nulis! Su nulis. Taip. Su nei viena. O tu nekaltas esi. Taip, esu nekaltas. Sunku patikėti, ne? Sunku, nes šiaip aureolė, žinai, matytas virš galvos, tai... Tai, ką pasakiau apie savo nekaltybę, tai ir buvo tiesa, ir aš visiškai to nesigėdiju. Nors dauguma merginų tuo, aišku, ir netiki, kaip kai sužino mano amžių, kad man yra 19 metų ir kai paklausė apie intimius santykius ir pasakė, jog dar esi nekaltas, tikrai labai apšalusios lieka. Tai kodėl iš karto klausysi su keliais, aš mėgoju? Man smulsų pasidarė. Pasidarė smulsų, iš karto antras klausimas buvo su keliais, tu mėgoju. Pirmas klausimas, kiek tam metų, po to su keliais, tu mėgoju. Aš norėjau įsiaiškinti, galbūt ir tu nekaltasi. Būtų rasime kažką pabendrą. Na tikrai, nepulsiu girtis, kad kalta arba nekalta. Nekaltas vaikas. Marius pasakė, kad yra nekaltas. Ir paliko nebesuderinami tie du dalykai. Klausimas su keliais, aš esu mėgojus. Ir po to teiginys, o štai nekaltas. Vat nepatikėsiu, nes aš savo sekso trūkumą kompensuoju labai įdomių hobį. Ir noriu sužinoti, koks jisai. Jo, dešinė ranka. Nesikėsiu tikrai, ne? Nebandysiu spėti. Jis sakė, turi sekso trūkumą, bet manau, tai reikėtų pavadinti dar sekso nebuvimu, neturėjimu. Iš viso. Esu sportininkas ir labai pametęs galvą dėl tokios sporto šakos, kaip šuoliai vandenį. Teko girdėti? Taip. Čia nuo ten aukštai, kur šokinėjai. Taip, nuo aukštai, kur darome viskiausiai trikus. Tai esi atsitrankęs, nemažai. Ne ta žodis, kiek esu atsitrankęs. Sakau, kad jau nuo vakaro pradžios, ne tie klausimai. Vos išplaukiau, vos išsikapanau, atviras lūžis. Nematas, bet jau šiaip jautis. Labai nustebau, kad jis yra, ta prasme, šokinėja nuo ten aukštų.
aukštų ten kažko į vandenį, nes man tai labai baisu. Teko vieną kartą net gerkoje susilaušyti, bet... Sakai, gal nori pajusti, noras ką tai reiškia yra. Šokti nuo olos? O galbūt tu nori pajusti, ką tai reiškia? Susilaužyti koją? Ne. Ne koją susilaužyti, ką reiškia stovėti aukštai ir pajusti tą... Adrenaliną šokant, darant kažkokį tiltą. Aš bijaučiau, mano, aš šiaip aukštį nenabūdžiu. Aš pabandysiu pademonstruoti. Va tam ir yra pats adrenalinas. Ir na kėdės, ir sulaužė koją. Galima aš to parodysiu. Paprastai. Pabandysiu pertilt tą visą adrenaliną į tavo vidų. Nu, bent jau pasistengsiu, ar galėčiau. Ar suteiksi man tokią progą? Skaudės? Šiek tiek skaudės. Pirmą kartą. Nešokinėsi niekur. Nešokinėsi, pabandom. Tegu atsistoja. Tu būsi visiškai saugi ir tau nieko neatsitiks. Tiesiog, gerai, pamėgina. Tiesiog būk gera, pasikliauk. Bet jeigu man nepatiks, aš iš karto tardysiu. Gerai, jeigu tau nepatiks, tu pasaky, gerai? Uh-huh. Būk malonė, atsistok. Įsivaizduoju, grianta dabar. Taip, veidų pasuk į kamerą ją. Taip. Gerai, dabar atsisuk nugarą. Gerai, viskas gerai buvo, veidu į kamerą. Gerai. Ne. Į save veidu. Arba ne, pavaršiau, gal padarom. Į save. Atsisuk. Kris dabar reikės tau, ne? Į tavo rankas. Kas tu pasakė? Ne, šitą negalim daryti. Galim, tai čia tikrai. Nes taip galima. Galėčiau kristi tik tai žmogaus gilėje, kurio pasitikiu. Sakyk, prašau, ant kelių klūpkis. Kaip pasiūliau kristi man priekiu į mano glėbį ir kai jinai atšovė, jog to nedarys, jog aš nesu tas žmogus, kuriam jinai galėtų kristi glėbį. Nežinau, man truputuką pasirodė, kad galbūt pasikėlus yra mergina. Kokius kvepalus dovanotų merginai, pavyzdžiui, jeigu dovanotų kvepalus? Donna Karan, New York. Nu, pavyzdžiui, šitie tau patinka. Donna Karan, sakyk. Čia ryte kažkada kvepinus turėtų kvepėti. Gucci, sakyk, Gucci čia. Gucci iš jų galo? Nespėjau. Aha. Gucci? Teisingai. Wow. Kažką taip iš tiesų sugaudė. Aš paklausiu jo, ar aš ją maloniai kvepiu. Jis atsakė taip. Ir kaip mane nustebino, kai jis pauostęs mano riešą atspėjo mano kvepalus. Dabar žaisime žaidimą, labai paprastą ir intriguojantį. Pas ką pirmas nukris kamaliukas ant žemės, tas sugalvoja užduotį, dėl ko mes žaisime toliau. Ar tinka? Atvirkščiai, Mario, atvirkščiai. Aha. Jeigu pas ją nukrita, tu sugalvoji jai užduotį. Jeigu turiu omeny, jeigu pas tave pirmą nukris kamaliukas, aš sugalvosiu užduotį. Bet jei pas mane pirmas nukris kamaliukas ant žemės, tu man sugalvoji užduotį. Daužom aš šitaip, ne? Taip. Daužom? Na gerai. 3, 2, 1. Kai pirmą kartą žaidėme su Simona kamaliukais, stengiausi laimėti, nes norėjau sugalvoti kažkokį jai užduotį. O dabar galvoji tu man užduotį. Nusirenk. Tu šiai rimtai? Kai aš ėmiausi marškinius nuo savęs, mano galvoje sukosi viena mintis. Dieve, kaip aš pasirodysiu per televizorių? Ką galėtų pamanyti kiti žmonės, kurie manęs nepažįsta, nors mano asmeniškai ir nėra labai svarbu, bet giliai viduje tai buvo, nu, nelabai iš tikrųjų malonu. Tai vat, nėra labai seksualus mano kūnas, kaip matai. Gal patiks turiu truputų raumenų, kad galėčiau apginti merginą pasistengti. Turiu šokį tokią krūtinę, į kurią mergina galėtų prisiglausti, kai jai būna šalta. Tai va, toks aš esu. Šiokį tokį daiktą tarp kojų, jeigu merginai liūdna. Paklausimo kelnių mautis nereikia? Nelabai jaukiai jautysi, nu, maudamasis tą maikutę ir nusimovęs, aš irgi nejaukiai jaučiuosi jo vietai. Galėtų mane taip greit dar ko nors taip sužavėtant. Sužavėtint? Ant smūgio tave dar sužavėtint. Prieik ir pabučiuok į žandą. Ramiai atsikeli, ramiai, prieini ramiai ir pabučiuoji į žandą. O, čia turėjau susižavėti? O ne? Pasakyk, juk pabučinys. Juk ne kiekvieną dieną nepažįstamas vaikinas prieini tave pabučiuoji į žandą. Ačiū Dievui, kad ne kiekvieną dieną. Nekaltas vaikinas. Ir dar nekaltas vaikinas, svarbiausia. Bet tu taip šaltai mane pabučiavai iš tikrųjų. Pakartok į kitą žandą, tik iš kitos pusės. Iš kitos pusės. Ne. Ir jausite. Bet tiek šaltai. Tai yra, mano lūpos vadinasi atšalo nuo vyno. Prieik, paimk abiem rankom už jos raidelę. Vynas raudonas kambario temperatūros. Būk geras. Paimk, atsistok, prieik prie jos. Gal šiaip esi toks šaltas. Paimk rankomis, abiejomis rankomis jos veidą ir pabučiuok trumpai į lūpas.
Bet rimtai buvo šaltas bušinis man. Nesidrovėk, dabar tavo gerai. Valanda, vaikis. Yra toksai posakis. Trečias kartas, nemeluoja. Ne, jau nebesitai. Aš to įrodysiu, kad aš galiu šiltai tave pabučiuoti. Ir ranką galiu būti. Tik ne. Sugalvojo vaikinukas pabučiuoti mane ir tai šoko nuo kėdės ir poliu bučiuoti. Ir aš automatiškai užsidengiu lūpas, nes aš neleidžiu kažkam visiem nepažįstamiam, kad mane bučiuotų lūpas ir šiso. Nesužavėjo nei žandą pabučiavimas, tokie buvo mechaniški. Gerai. Ačiū, visą gerą. Ačiū, visą gerą. Tikrai, ačiū, visą gerą. Aš džiaugiuosi, kad viskas gerai pavyko, nes... Žinok, aš iš tavo mokinį irgi sirgau, drebėjau ir pergyvenau. Aš nors ir esu kipšas, pusiau velnės, bet tikrai man džiugu, kad jie komunikuoja. Nes jie tikrai vienas kitam, man atrodo, patiko. Tikiuosi, kad tiems vaikinams šiandien...